Audrius Bačiulis. Algis Ravnauskas. Labas. Sveikas, Zuikutė. Sveiki, gerbiami patronai. Su praėjusiam kalėdom, su artėjančiais naujais metais, tai yra paskutinė laida šiais metais. Aišku, sekančiais metais mes toliau bujosim ir daug kas klausia, kaip su tuo mūsų laivu Kaune. Tai patys suprantat, kad Audrius, kadangi buvo sugriuvęs, tai mes atidėjom. Ir dabar tiesą sakant, ne per daug. Ir dabar dar nelabai. Bet jisai su Maikė, aš su Makstiniu. ir mes... Mes atidedam tai kažkur į sausio antrąją pusę arba vasario pradžią. Tikėkime, kad sausį tai padarysim, tai būtinai pranešim jums apie tai. Temas matot. Ir pirmoji tema – Lukašenko vėl įveikė Lukašenka. Lukašenko. Lukašenko. Aleksandras Rygarevičius. Aleksandras. Rygarevičius. Taip. Rygarevičius. Ja. Nu gerai. Prisiminė, mes jau kalbėjom čia prieš porą savaičių, o dar prieš mėnesį pradėjom, kad vėl prasidėjęs pasakojimas ir daug viešų įmanų, kaip dabar eilinį kartą Putinas suvalgys Baltarusiją. Mhm. Ir niek nebuvo po savaitės, niek nebuvo po dviejų savaičių. Kai mes paleidom prieš savaitę šitą... Prieš dvi savaitės, kai mes paleidom laidą, aš pasakiau, kad nieko neįvyko. Tai vat buvo rašančių, kad ten Facebook'e turi parašė, kad nu dar palaukim. Nu tvarkoj palaukim dar dvi savaitės. Vis tiek nieko neįvyko. Tai 25 metai nieks neįvyksta. Va būtent. Bet ar tu nors kartą girdėjai, kad po šito pasiaubenimu, kaip dabar suvalgys, kaip praris, kaip Lukašenka yra seniai prasidavęs, kaip ten Putinas viską paėmęs. Kad kas nors, kas vyksta gruodžio, lapkričio pabaiga gruodis viso tos būda. Kad kas nors sausio mėnesį visi tie, kurie garsiai šaukė, kad čia dabar pasaulio pabaiga atėjo Baltarusijoje. Čia paskaitom, nu blemba, hebra, sorry. Nieko neišėjo ir vėl Rygarevičius išdūrė Vladimirovičių. Niekartų nebuvo ir dabar nėra. Visi tie, suprant, jie dabar tyliai suglaudė ausytės, atsitupė ir lauks dar 11 mėnesių. Ir vėl po 11 mėnesių vėl pradės tą pačią istoriją, apie kurią, kaip mes jau kalbėjom, ir ką rašė Jamestown'o fondo prezidentas savo tam tyrimė, kurį mes jau šnekėjom, kad o tai yra žmonės, kurie iš to gyvena. Analitikai, žurnalistai, opozicijos veikėjai. Ir jiems tai yra na, maldelė. Ir politikai mūsų, tiesą sakant, praktiškai visi, kurie pastoviai irgi sako, va dabar jau bus kažkas, tai Jėzus Marija, gedėkim Baltarusijos, melskime su žemės atuoj. Nieko nevyko. Aš pasilei pasižiūrėjau šiandien prieš laidą, supranti, Žygis Paviljonis, senas kovotojas už demokratiją Baltarusijoje, dar nuo darbo užsienio reikalų ministerijų laikų, kuris čia su Baltarusijos opozicija prieš pusantros savaitės, ten yra, kai jie ten ėjo su vėliavom, Rygarevičiau maždaug neparduok Baltarusijos, nuvažiavęs į Peterburgą. Ani žodžio. Tema pamiršta. Žinai, vienintelis dalykas, kas mane eilinį kartą maloniai nustebino, žinai, nu, aš kritikuoju Kubilių periodiškai, bet vis tiek tai yra vienintelis politikas Lietuvoje, kuris kartais atkreipia dėmesį į tai, į ką reikia atkreipti dėmesį. Tai at Kubilių savo paskyroje. Nu, Rosa dar. Rasa mane užblokavus, aš jos nematau. Tai žino, kad Rasa irgi yra okay. Ja, parkuoju. Šimtė man irgi užblokavus. A, jo. Karbauskis irgi. Aš geroj kompanijai. Tai vat, Kubilius, ačiū Dievui, supranti, vienintelis iš mūsų politikų, atkreipė dėmesį į prieš ketvertą dienų paskelbtą Lukašenkos interviu Echa Maskvai. Echa Maskvai, kaip žinom, tai yra liberalusis Kremliaus rūpuras, jisai priklauso Gazpromui, jo vyriausias redaktorius Benediktovas yra vienas iš Putino, sakym, taip, formalių, nominalių kritikų. Ne, jis patikėtinių yra, kuris su Putinu pastovi ten dalyvauja visokiuose privačiuose, siauruose pasisėdėjimuose ir paskui važiuoja į vakarus ir perpasakoja Putino nuomonę. Tai kad jis ten vadina liberalus, tai čia tas ir toksai, aš nežinau, ar čia tas žaidimas, toks žaidimo taisyklės vadina kiekvieną Putino ruporą, kuris yra nesolovjovas vadinti liberalus, žinai, ar tiesiog visi apsimetinėja durneliai, žinai, kad ypač taip, nu, nes Rusijoje turi būti kažkas liberalaus. Bet tiek to.
Tai štai tai buvo dviejų tokių seniai pažįstamų, ką Lukašenka nekartą ir dėdų pabrėžė pasišnekėjimas, kas man labai patiko, kaip Lukašenka kelis kartus vis pasakydavo Venediktovui, kad tu kaip politikas jau žurnalistas. Kaip politikas ir kaip žurnalistas. Kas yra visiškai tikslu. Tokie žurnalistai, kaip Venediktovas, Rusijoje yra politikai. Kurie formaliai yra, sakoma, ne to, kito liberalaus Kremliaus bokšto atstovai. Aš tai Kubilius įdėjo ten porą citatų ir parašė, taip la, ką išeina, Lukašenka patrolino Putiną. Nu, patrolino. Aš dabar leisiu savo, aišku, versiu iš rusų kalbos, nebus labai sklandu, bet aš įdėsiu vieną iš baigiamųjų jų pokalbio citatų, kai eilinį kartą, nes Venediktovas labai ilgai, labai primintinai klausinėjo Lukašenką, apie būtent apie sąjungą su, su Rusija, apie integraciją, tipo maždaug, nu tai kada tu prasiduosi rupužę. Ar Lukašenka jam pastovi, aišku, čia toliau, bet vat, man labai patiko finalinė dalis.